tėvynė ir valstybė. Tėviškė tai vieta, kurioje gimėme. Tėvynė tai žemė, kalba, tradicijos ir papročiai, kuriuos mes paveldėjome iš savo protėvių. Abu šie žodžiai, ir tėviškė, ir tėvynė, yra be galo mums svarbus, be galo mums šilti. Ir kaip pasakytų Justinas Marcinkevičius, šie žodžiai yra pilni mūsų. Tenka pripažinti, jog daug šaltesni emociniai santykiai yra su trečiuoju žodžiu. Tai yra su žodžiu valstybė. Ir tai suprantama, kadangi valstybė yra ne emocijos, valstybė yra teisės ir pareigos. Pagaliau ir žodžių tėviškė, tėvynė, teritorijos gali nesutapti su žodžiu valstybė, teritorija. Juk šiame judriame, margame pasaulyje galime turėti vienos valstybės pilietybę, vienos ar kitos valstybės pilietybę, bet tavo tėviškė, tavo tėvynė, tavo kalba gali būti kitos valstybės teritorijoje. Vis tik tai, minėdami valstybės dieną, mes turėtume nepamiršti, kad turbūt dar niekada nei žmonėms, nei žmonijai nepavyko darniai sugyventi, vadovaujantis vien 10 Dievo įsakymų, kitais moralės principais ir kodeksais. Štai kodėl laisva ir demokratiška valstybė, nustatanti savo piliečiams teisės ir pareigas ir jas prižiūrinti, yra beveik vienintelis būdas užtikrinti, kad mūsų tėviškė, mūsų tėvynė, mūsų kalba būtų saugias ir klestinčias. Štai už ką reikia gerbti savo valstybę. Su švente, mielieji.